Treneri, po dviejų kelinių šiandieną plus 7, visiškai kitoks vaizdas po ilgosios pertraukos. Kas pasikeitė, kas nepavyko? Pirmiausiai, aš manau, puolime mūsų, ypač pirmam ketvirtyje, tai nu, negalima taip įeiti į rungtynės, taip pradėti rungtynių. Per vieną ketvirtį padaryti 11 klaidų, ką akcentavome, mes norim mažiau nei 10 padaryti klaidų per visas rungtynės. Mes pačiam pirmam ketvirtyje žaisdami tikrai gerai gynyboje, o puolime buvo tokie, kur patys priėmėm sprendimus, tokius nu, nesuprantamus, atidavėm kamuolius. O trečiam ketvirtyje reikia atiduoti Lietkabeliui irgi duoklę, todėl kad jie tikrai suagresyvino gynybą ir mes padarėm vėl 3 ar 4 klaidas iš eilės. Čia buvo tas toksai momentas mano pradžioj rungtynių, kur galėjome gerai pradėti puolime, žaisdami gerai gynybai, pradėti gerai puolime rungtynės, o trečiam ketvirtyje vėl mūsų klaidos puolime ir jų virš 20, kiek 25 taškai po mūsų klaidų, taip kad nu, čia pagrindinis dalykas. Buvo 5 pergalių serija, puikiai pergalė praėjusią savaitę Utenoje. Šiandien ypatingos svarbos turnyriniai lentelė rungtynės, gal ta psichologinė įtampa slėgia žaidėjus? Manau, mes esame komanda, kur mums kiekvienos rungtynės yra svarbios. Mes nesirenkam rungtynių jokių būdų, kurios yra ar svarbios ar nesvarbios. Mes kiekvienom rungtynėm vienodai rimtai ruošimės. Ir šitom irgi ruošimės tikrai, manau, nuosekliai, bet tik tai problema ta, kad neįgyvendinam tų dalykų, ką turėjom. Ypač irgi individualiai gynybai. Aišku, vėl, Lietkabelis mūsų nubaudė tie žmonės tose situacijose, kur mes truputį rizikavom. Tai ir Janavičius, ir Leonavičius, ir Tarolis tas pas tikrai pataikė metimus, okay, bet nu, patys padarėm tokių klaidų, kur turim būti pagalbai, mes nesam pagalbai, turim susikeis, mes nesusikeitėm. Taip kad Loftonas dar trečio kelnio pradžioje susižeidė, kaip tai apsunkino? Nu, patys matėt, kaip tai apsunkino, todėl kad tai yra metikas ir automatiškai atsiranda daugiau problemų ant perimetro. Jie tikrai labai susispaudė baudos aikštelį, ypač tam trečiam ketvirtį, ketvirtam, kada nebeliko Loftono, taip kad nu, čia mūsų buvo ir problema. Nepasigedote didesnį indėlio sarginių krepšinių? Žinot kaip, visada norisi iš kiekvieno žaidėjo, kad jisai maksimaliai padarytų tą, ką jisai sugeba. Ir to ir reikalaujam, ir čia yra, mes suprantam, kad mes norėdami laimėti prieš Lietkabelį Panevėžį, mes kiekvienas žaidėjas turim sužaisti savo galimybėse. Ne jokių būdų nežemiau. Turim sužaisti taip, kaip sugebam kiekvienas. Reikia, kad kažkas tai sužaistų gal geriau, bet kitą jokių būdų negalim, kad kažkas, na, kaip, būtų tose rungtynėse ne savam lygyje arba žemiau savo lygio žymiai. Taip kad nu, tą suprantam ir tą ir žinom.